Mėly bičiuliai, kaip niekad dabar svarbu solidarizuotis pagalbai Ukrainai ir žinome ir matome, kiek dirba dabar Ukraina su ugniagesiai gelbėtojai ir padėti jų šeimom, jų žmonom, vaikam, kurie pabėgė ir prisiglaudė pas mus, tai Ugniagesių gelbėtojų profesinė sąjunga kartu su nacionaliniu susivienimu, pareigūnų profesiniu sąjungu, kartu su departamentu apsijungia tam, kad palaikytų šitą iniciatyvą, buvo sukurtas fondas Ratujim Razam, tai ratavokim drauge, padėkime, apsijunkime. Labai svarbu, kad kiekvienas, kuo galime, prisidėtume. Ir galime palaikyti šį fondą, skambindami trumpuoju telefonu 1601. Tai kas turite tą galimybę, palaikykime tuos, kurie kovoja už mus, drąsiai kovoja už taiką pasaulyje, už laisvę, ir tegu ta jų dvasia palaiko ir mūsų dvasia, kad ir mes taip ryštingai sugebėtume mobilizuotis, būti stiprus ir palaikyti vieni kitus. Tai dar kartą kviečiu, paukokime numeriu 1601.